Taigi bandysim išsimatuoti vamzdelius visus čia. Šito vamzdelio vieno iš viso nedėsiu aš. Čia yra, žodžiu, kuro ausuoklio, kuro bako ausuoklio, toks jisai čia eina iš ten tos ausuoklio sistemos bako, čia toksai bakas stovi prie rato, eina iš jos ten iki pat variklio, tada į variklį ten jisai to benzino garus ten traukia. Tiesiog aš nelabai matau ten tokio kaip poreikio tą sistemą išlaikyti. Pilnai bent jau tą baką aš ten paliksiu, viskas gerai, tik tai paskui tą vamzdelį nevesiu ten kažkur, o tiesiog čia išvesiu kažkur, nežinau, nu, lauke, kad aišku būtų, ir uždėsiu kokį filtriuką, kad jis galėtų savo valsuot ir viskas. Tai va, bus žodžiu šitie, kur paduodamas grįžtamas. Toliau čia galiniai vamzdeliai iš šakotuvo stabdžių, toliau čia priekinis kairys vamzdelis, priekinio dešinio tai nereiks daryti, nes jisai labai geros būklės. Tada čia, taip sakant, iš šitų vamzdelių jie paskui išeina į žarneles, iš tų žarnelių paskui vėl išeina į vamzdelius, tai va čia tik irgi gale vamzdeliai ant šakių, kur yra dedasi, gaila, kad ne originalai ir jie taip išlankstyti biški briedinai, tai reiks atkurti kažkaip tai ant šakių jau tos vamzdelius, čia tik tai, nežinau, gal ilgi reiks pažiūrėti ar kaip, biški lieva dabar čia, norisi tiksliai tą ilgi padaryti, bet bus matyti, žodžiu, kaip čia, ne problema. Toliau čia galinis vamzdelis, visas tas reikalas, kuris eina iki šakotuvo. Ir, ta prasme, iš vieno vamzdelio išsišakoja į du, į aparatus. Dabar tik tai kažkaip aš pagalvojau, kad jeigu aš pat tą vamzdelį gaminsiu, nusipirksiu špūlę ir pagal, nu, tiesiog tą vamzdelį pagal seną išsilankstysiu, kiek nereikės, tiek nukirpsiu tada. Ir man čia matuot nelabai yra prasmės. Nu, aišku, kažkiek dabar prasimatuosim, kiek čia man jau reiks, kad špūlę, žinot, kokio irgi pirkt, nu, tiksliau ne špūlę, o išgiu kokio. Ir taip. Šiek tiek pasipildymą atsargų dinitraus malos. Gavom čia biškį dar už geresnę kainą. Jeigu iš dinitrolio tiesiai, tokia Kaune yra firmelė, Faranto dažai. Žeimenos gatvė 89. Jeigu ką, tai ten visokio brudo jie turi. Brudo turiu galvoje gerų dalykų, taip sakant, praktiškai visą dinitrolo asortimentą. Ir toliau kitų gamintojų, šiaip visokio dažymų, išveitimų, dažų, visokio venžų ir turiu jie. Tai jeigu ko reikia leidimą duodu, galit užsukti. Ir pagaliau nusipirkom stabdžių vamzdelių, taip pat kuro žarnelę, dar lankstytuvą vamzdelių, kad gražus kampai gautųsi. Nors aš tiesą sakant ir pats gražus kampus visai padarau, bet nu, manau verta. Toliau angaliukai visokiai, čia dar kemriku, kad gražiai visi galiukai gautųsi čia. Žodžiu, vamzdelė čia yra varinis vamzdelis su šarbeliu. Tai aš arba būčiau paprastą varinį pirkęs ir šarvą dėjęs, arba va tokį pasiėmiau, tai praktiškai dar geriau, nes nereiks vargt. Ir dar, manau, pigiau gausi, negu kad atskirai perkant. Taip pat kuro vamzdelis, tai čia kaip ir dujų vamzdelis gaunasi, bet jisai, žodžiu, irgi yra varinis su užvalkalu. Tą galą bandysim mes kažkur nuvežti, kur kad padarytų, suvalcuotų, kad šlangutė užsimautų, nu taip sakant, kad toks iškilimas tas būtų kaip originaliai van vamzdelio būna, nu ta prasme, tipo, kad nuo spaudimo nenusimautų netyčia. Bet čia jau po to, kai išlankstysim viską čia. Na ir ką, kuro žarneliai Hansa Flexas čia kainavo nepigiai, bet tikiuosi, kad nelaikys ilgai ir nuobodžiai, ne taip, kaip būna kitos ten uždedi ir po kokių metų ten visiškai suskilinėja prakiūra, ten nesąmonė. Tai tikiuosi šita bus nebloga. Šitą daikčiuką pirkau, jeigu ką, liudo įrankiausi, čia jisai nebrangus, ten 8 eurai gal. Vienas jau vamzdelis ilgiausias galinis iškeptas. Atrodo, kad pavyko labai panašiai nukopijuoti visą formą, taip sakant, išlankstymus. Tai dabar, žodžiu, liko ten užvalcuo tik tai galiukus. Tai pasidarysim kitus vamzdelius ir į darbą nusivežę pas kaimynus užsivaltuosim kažkaip tai gal. Stabdžių vamzdeliai kaip ir visi padaryti yra. Dabar tik tai šitus, nu čia aišku, paskutinių lenkimų nedariau, kadangi dažniausiai tie paskutiniai lenkimai arti, o užvalcuot aparatui reikia biškį daugiau vietos, tai žodžiu, pirmiau užvalcuot ir paskui paskutinį lenkimą reiks daryti. Taip kad čia žodžiu, va taip, už tai tokie keistokie dabar. O šitus va dar paskutinius vamzdelius, tai pasilikau žodžiu, nu, aišku, pasilikau ir dabar nedarysiu, nes čia šitinė originalus, jau variniai kažkokį dėti ir forma ta nėra normali kažkokia. Tai žodžiu, kai susidėsim jau viską ten, iš šitų senų reiks formą padaryti normaliai, ir tada pagal šitą formą jau normaliai padaryta reiks tada daryti paskutinius. Nes vis tiek čia iki stabdžių norinimo, tai dar tikrai tolimas reikalas ir neskubus. Na, o dabar kuro vamzdeliai.
Na ir kurų vamzdelius taip pat turime. Štai ir beveik visi vamzdeliai pagaminti, šito tik tai nepadariau, nes ten žodžiu, dariau angalį kelis kartus, nusitrumpino, tai žodžiu, iš naujo padariau, iš lankščiau reiks kitą dieną, tiksliau rytoj padaryti tos angalius, čia žodžiu, nesvarbu, ir visi kiti jau yra kaip ir padaryti. Čia dar tokį pavalcavom tuos burbuliukus tokius, vat, kažką panašaus kaip originalas, dar čia reiks kemriko uždėti kažkur iki šičia, šiek tiek, bet neturėjau čia dabar. O šit čia ant stabdžių tai vat uždėjau, tik tai juos reikia dar pakaitinti, kad jie apglustų fainai ir bus tokie labai fainai gražūs vamzdeliai. Paskui dar tokią nesąmonę sugalvojau, kad kaip kad būna dažnas reikalas, nu čia tiesiog prasisuka pro tą vamzdelį. Tam tarpelyje tiesiog būna atsiranda, nu, korozija kažkokia įvyksta, kažkas žemų prikrinta ir neprasisuka, kai ir atsukant, tada sukasi su vamzdeliu ir tada nusilaužia vamzdelis. Ką aš padarysiu į tai... Prisukant, surenkant ten žodžiu viską, prieš tai purkštelsiu biškį emelų, kad jis ten patektų, supranti, ir užimtų vietą, kad ten paskui nepakliūtų jokio žemės ir niekas. Ir tada atsisuks man 100 kartų 100 metų. Ir štai baigtas paskutinis vamzdelis, jau šitą pilnai traukiau su tuo kemriku. Ir tai vat atrodys visi vamzdeliai. Sakyčiau, visai normaliai. Štai kaip atrodo, kur vamzdeliai pabaigti, užmuojam čia tą kemriko galiuką, kad taip sakant, dėl tos estetikos pilnumoj, kad būtų viskas šlanguti užsimaus ir nesimatysiu, jokio čia variu. Čia aišku, visiškai nereikalingi tie žingsniai tokie, bet, nu ką, estetikiau atrodys originaliau iš dugno žiūrint. Pasakysiu tokį faktą. Žinot kaip, kad vasarą karštą dieną įeini į kokį garažą ir taip gera būna tas toksai, tokia vėsuma jaučiasi viską. O šitas tai, kai įeini, tai karščiau negu viduj. Nu, bent jau taip atrodo. Už tai, kad oras visiškai sausas. Va čia vat galite. Matyti, kad yra 30 laipsnių rodo. Ir čia jau tiesą sakant, nukritus yra temperatūra, nes jau pradaręs garažą čia kokias 5 minutės jau pravėdinau. Žodžiu, esmėtėme, kad kai sausas garažas, tai negaliuoja šitas dalykas, kad įeini ir būna vėsų gera. Aišku, kai dirbi, atidarai duris, viskas čia normaliai būna, pavėsis viską, bet esmė, kai uždaryta, būna pilnai aklinai ir taip ateini, atidarai duris, tai toksai karštis kaip pečius beveik. Dar šiek tiek planai keičiasi, pakelsim ant stovo 30, kad, taip sakant, šitoj vietoj garaže kaip ir anksčiau, nes kaip aš laukia sakiau, tai biškį lieva, nes reikia daug dalykų padaryti per vieną dieną, taip grinai. Ir viską spėti organizuoti, taip iški gali būti keblų, gali būti, kad nespėsim ar kažką. Nu tai ką, sprendimas, va, apsiklojom viską čia, viską, kas turi būti apklota ir kad ne, nu, ne, neapsidažytų, neapsidengtų ten tas mala. Tai va, pasikersim čia, viską padarysim čia ir viskas čia turi būti gerai. Taigi nusimsim kapotą dar ir pakersim ant stovo, tada plus minus jau kaip ir galima smaluoti viską daryti. Štai ir 30 paskutinį kartą iškeltas ant stovų, kad padaryt finalinį smalavimą. Na ir pažiūrėkim, kaip čia tos vietos, kur ar uždelėje taip netyčiom neišlindo, kur kas tikiuosi, kad neišlindo. Kol kas taip neužmačiau. Čia dar visokių tokių vat, yra grioveliai, kuriuos, nu, tiksliau, dėl kurių aš noriu dar persmaluoti dar kartą už tai, kad normaliai įsigertų, įliptų ten tą smalą, ten supranti, viskas būtų fainai. Ir dar, manau, šiek tiek emelų į tas visokias vat, gelės tarpelius bandysim įbrukt. Ir finalio paskui su teptuku, manau, tiksliau ne finalio, o paskui su teptuku užkamšysim su smala. Ir tada turbūt palauksim ar kažkaip, nežinau, ir tada jau užpurkšim dar su smala. Kad, taip sakant, ten jau viską padengt normaliai. Nes kai kur neina normaliai įpurkšt, kaip kad ten, pavyzdžiui, viduj arko šitam vat. Kandė ten sunku prieiti, tai kad, žodžiu, normaliai išeitų ten pripurkšti, tai tiksliau nepripurkšim, o pritepsim, ir tada tik tai užpurkšim ant viršaus, taip pat čia irgi va tokį galbūt iš anos pusės nelabai eina prieiti, tai irgi su teptuku užkamšysim. Kai buvau minėjęs, reiks pamodifikuoti biškį šitą galinį balkį, salimliokus va štai išpjauti ten tokius gabaliukus, kad dabar pasižymėjęs čia tokį matot, kad išeitų prieiti prie tų veržlių, kad kai suvedimą reiks daryti čia, kur padariau. Ir toliau dar čia toksai dryžis, vat, kur yra, tai reiks tiek nušlifuot, kad kaip mato, čia yra arti kėbulų labai. Tai va, nušlifuosim, kad nebūtų taip arti.
ir nedaužytų taip netyčia. Sėkmingai išsardėme savo žvaklę. Dabar dar kelias vietukės, ten kažkokias siūliukės. Nu, tiesą sakant, čia kai kur taip visai nemažai, su AML žodžiu dar. Nu, tiesiog siūlės užpildau su AML, kad jos prisipildytų, prisigertų AML. Aišku, prieš tai jau irgi buvau ten viską purškęs. Bet kažkaip tai dar norisi kartą tas siūlėlės tokias, ypač kur matosi, kad jos neužsipildė. Ir smala, aišku, jų tikrai irgi neužpildys. Kadangi smala nesigeria, jinai tik tai kur prilimpa, ten prilimpa. O AML smagiai įsigeria. Priterliuojom visas, atrodo, jau vietas tuos tarpelius, kaip sakiau. Dabar reikia į visą apverst kitą pusę ir pažiūrėti, ar nieko nepramazinau. Tada galima bus jau purkšt su tuo purkštuvu. Modifikavo mūsų balkį galinį šitą. Nupjovim tą kompuką, kur buvo atsikišęs arti kėbulo. Ir šičia nupjovim sarembliuko tokį vat šliosą. Tai turėtumėm prieiti veržlę normaliai, supranti, priveržti. Šis prieit, nes pirmai, kiek aš bandžiau, tai neišėjau net prieit. Vėliškai apgruntuotas jisai, bet diduma nusivalys. Dar reiks iš vidaus į suamelų impregnuot, taip sakant, nes vidus jo yra, nėra dažytas. Tiesiog to vidaus nelabai ir nudažysi. Ir tuo labiau nelabai išsmėliuosi, tai va, jisai ir kartu ir neišsmėliuotas vidus. Čia šiek tiek matosi rūdelį slenda. Matyt, buvo nedasmėliavę čia tų vietų, arba tiesiog, nu, paprasčiausiai, kai kada net nedasmėliuosi, net daryk, ką nori, ten tų vietų kažkokių, tai jeigu yra kampas, tai kaip ten užlysi su tuo smėliavimu. Tai čia ir visą melų prūkštelsim, paskui, manau, smalaus tos pačios dugninės ir gyvens. Įdomus niuansas čia dabar, supranti, lyje ir tada automatiškai kažkaip tai iš karto pakilo drėgnumas. Nu, čia kaip ir viskas yra aišku, bet jisai pakilo iki 5%, tai visai sakyčiau nemažai. Na, aišku, kaip ir logiška, tuo labiau, kad prieš tai buvo karšta, tai dabar lyja, labai gerai garuoja, supranti, ir drėgnas oras. Tai kaip ir automatiškai jau negerai mašinai yra šiaip jau, nu, ta prasme, jau rūdyt gali vienu tokio drėgnumu. Nors gerai, ant tokio drėgnumo dar nerūdytų greičiausiai. Taigi, manau, šiandien taip ir baigsim su tais paterliojimais, dar pamodinom tą balkį ir atvarysim rytoj, kadangi tie paterliojimai kitur yra labai riebus. Pavyzdžiui, čia įvariau į arką, tą vidų ten prikimšau normaliai, suprantis malos, nes ten šiaip, nu, tiesiog, tuo labiau, kad purškiant aš ten neprieičiau, tai vat privariau visur kitur, tai tatin, ir jeigu dabar purkščiau, tai gali būt, kad išsipurkš ten, išsidraskys žodžiu ten, kur prikimšau, tai geriau dabar nieko nedarysiu šiandien ir rytoj atvarysiu perpurkščiam. Normaliai, aišku, jau, jeigu dabar perpurkščiau, galėčiau rytoj jau rinkti. Bet kaip sakiau, nenoriu užtaškyti, tai geriau vieną dieną pataupysim. Ir nežinau, dar kažką gal čia nuveiksim, gal biškį pavalysim tuos apdažymus visus. Ir tokias vat smulkmenėlės kažkokias. Dar taip pat reikės šakes šitas galinės melo pripildyti. Čia yra originaliai kažkokio irgi tokio panašaus reikalo pripildyta. Asmė, kad vat štai čia yra tokia skilutė, kur būna kamštukas, tai tą kamštuką išimė ir netgi matai, kad ant to kamštuko yra toks drėgnas, nu, grinai, šiaip labai panašus į emelą. Tai žodžiu, tai va privarysim emelų ir čia, nu, užkimštė tiesiog, kad būtų sandaru ir iš vidaus nerūdytų. Štai šito šakis dar turbūt niekad gyvenime nebuvo perūdyje, tai štai, kad iš vidaus jos yra su tuo antikoroziniu suvarytos, taigi va, įvarysim, užkimšim ir done. Taip ir galima sakyti, atradau visai neblogą tokį ploviklį, variklių ploviklis motor vašk, vašk, vask, žodžiu, jisai visai neblogai ir tepalus, ir netepalus, ir aliuminio negraužė, gražiai viskas nusiplauna, tai vat pabandysim dabar ant šitos kolonėlės visą šitą reikalą, ir turėtų visai čia gražiai nusiplauti. Na, biškiai apsiplovė, čia visas gumas keisim, nes jau čia nieko gero, nu, šitą dar, ai, ne irgi plyšus, žodžiu, keisim ir gumas ir traukės, taip kad čia, žodžiu, nesvarbu. Esmėtėme kolonėlę dabar, tik taip plaunam čia visas tuos. Irgi taip biški neidealiai dar apsiplovė, bet nieko dar kartą perplausim. Ir dabar dar reikia apsuk, nes čia tik vieną pusę nuplovė.
Čia nesakant užsiknisom su tuo kompresorium, jisai žodžiu labai mažiukas, čia oro reikia daug, kad išpurkštą smalą ir gaunasi taip, kad biški čia labai mažais ploteliais, va, vienu kartu va tokį va ploteliuką tik tais galim išpurkšt, nes žodžiu nespėja kompresorius pumpuoti ir šiaip jisai tą turi biški atvės, nes jis čia, jeigu ištisai purkščiau, tai pirmas dalykas oro nespėtų užpumpuoti ir neišpūstų normaliai, antras dalykas perkaistų tas ir pareitų kompresoriuksas. Aiškiai užknisa, bet ką darysi, nu, trunka tiesiog 10 kartų ilgiau nei paprastai truktų. Kam įdomu, kiek reikia smalos, kad dugną padengti. Tai vat pavyzdžiui, šitie trys bambaliai suėjo praktiškai iki šitos vietos beveik, nepilnai dar, normaliai padengti visą dugną. Ir čia nėra kažkoks storas sluoksnis, tiesiog normalus sluoksnis, kur reiktų dar antrą kartą smaluot, bet kadangi aš jau vieną kartą prasmalavęs, tai žodžiu užteks. Tai visą dugną kaip ir praėjau, dar kai kur reiks šonu pasivertus dar kitas vietas prasmaluot, taip kad dar sueis koksai bambalis jaučia ant tų visų, kai pasivertus ant šonu, nu tiksliau normaliai. Tai dar ten irgi prasmaluot. Ir dar liko visa šita sekcija nuo šičia. Viskas, taip kad 5 bambaliai kaip minimum, o mes kaip tik 5 bambalius ir turim, tai žiūrėsim kaip čia bus, jaučiu, kad pritrūksiu. Su šitas mela dar, nors jinai tokia yra stangri pakankamai, bet storai jos negali varyti, nu, šiaip ten nelabai kokia yra turbūt, kur storai iškart gali varyti. Vismėtame, jeigu storai užvarai, tai va toks patikėlis pasidaro, ypač jeigu dar emelų būna purkšta prieš tai. Tai tada tas patekėlis, žodžiu, labai taip nori bėgti žemyn. Tai šiaip, nu, nereikia storai pritept, žodžiu. Ir viskas bus gerai. Viskas, 5 bambaliai išpurkšti ir pritrūkom biški. Dar liko, žodžiu, šitą, vat, sekcijukę, vat, prasismaluoti ir tada bus jau viskas, o šiaip jau visas arkas, viską čia supranti, nuo priekio iki galo padarėm. Išpurškėm. Tai jo, realiai 6 bambalių, 30 reikia, kad vieną normalų sluoksnį padaryti. Tai taip sakant, jeigu 2, nu, tai 12. Plus dar reiks ten, kaip sakiau, šonų biški dar kaip paversiu tiesiai, tai dar koks vienas bambalis sueis. Beje, dar atradau tokį variantą, šitą butelį va nupjauni dugną. Ir dugne dar būna likę tos smalos, aišku, kažkiek tais. Tai su teptuku labai fainai, galima patepliuoti ten va būtent tokias vietas, kur neina prieiti pruškintą, kur reikia pirkimšt ten kažkas tokio. Tai mes vat pasilikom tos bambalius visus 5, turėsim ką, nu, ką patepliuoti. Tai iš tikrųjų dar visai nemažai čia išsitepliuoja. Taip kad nežinau, manau vėl paliksim pirmadienį ir čia ką planavau padaryti per vieną dieną, tai gaunasi per 3 dienas. Nu, aišku, kaip visada. Į galinę šakės privarėme melų ir užkimšom tuos kamštukus, vat. Toliau čia šalonėlį visą nuplautą, supranti, čia valim šakėtas, nu, stupicas, iškyčios apgruntuotos, apdažytos, bet nieko, dar šitas reiks apvalyti. Žiauriai man patinka, kaip bemas mastęs šitas, vat, apsaugas vairo kolonėlis, tai jis galima tiesiog pakeisti, nieko čia neatsukant, dažniausiai tiesiog reik čia atsuk, nes būna čia labai siauras galiukas paliktas. O čia va yra tokia guma, ant kurios šitą susideda, tada užsiveržia ir būtent tam padaryta šičia tas skylė didelį, kad galima būtų išmaut per angalį ir galima pakeisti, čia nieko nesukiuojant, suvedimo, nepabėgant, nereikti iš naujo daryti, taip sakant. Šiandien manau tiek, rytoj bandysim atvaryti su smalą, pabaigt pagaliau tą dugną smaluotą, tada dar desmaluotų šonus,
Tada jau galėsiu, manau, dėti ir vamzdelius, arba prieš tai, arba po to, nes jau ten, kur vamzdeliai nereikia nieko smaluot. Tai žodžiu, galėsim dėti vamzdelius toliau kažką įdėti, galinį balkį turbūt nedėsim, nes dar čia bus šviežiai smaluota šita vieta. Priekinę važiuoklę gali būt, kad sudėsim. Žiūrėsim, žodžiu, kaip seksis rytoj. Viskas, oficialiai baigti smalavimai. O po to laukia ant ratų pastačius į lauką varyt ir emelų purkštus, ką labai fainai. Į visas angeles, kaip dėsim emelų. Tai fontanai strykš. Galim pasidžiaugti vaizdzeliu. Praktiškai galim sakyti jau paskutinis, kaip kabo ant stovo. Bambaliai sunaudoti dugnui, vienam sluoksniui normaliai padaryti. Praėjom visais šonais pavartalioja visus vietas, kur nepasiekim ar kur galėjom nepasiekt. Kaip matau, čia tos juodesnės yra tos, kur dabar vat, paskutiniu metu čia purkštelėjom, nes nu, kai ant šono tiesiog neišėjo normaliai prieiti. Ir matau, kad čia dar kažkaip tai biškį nedapūtęs, gerai, kad turim dar aerozolinių ant zapaso, čia tokiam papirščiui man pasiėmiau kaip žinodamas. Nu, bet galiu pasakyti, aerozolinis šitas vat, su tuo, kur purški iš pistoleto, tai nėra ką lyginti. Aerozolinis tiesiog toksai žymiai skiščiau įsipučia, nes nu tiesiog jisai tiršto neišpūstų per tą tokį, žodžiu, nelabai išeina padaryti. Tai gaunasi, kad jisai plauniau padengia. Nu, bet aišku, čia tokiem tai užtenka ir mes mėtame, kad su šitu litriniu iš pistoleto žymiai geriau. Įsivaizduokit, jeigu nebūčiau mašinos klijavęs ir visas kėbulas būtų tokiais taškeliais, kaip būtų faina valyti. Galite matyti praktiškai užbaigtą vamzdelių reikalą. Labai viskas neblogai gavosi, biškį teko pasiknist, bet nieko tokio, biškį apdaužiau kai kur smalą, bet irgi nieko tokio. Svarbiausia, kad finalinis vaizdelis labai neblogas, čia žodžiu, kaip tik va, įpjauvau tik tose vietose kemrika, kur tvirtinasi, tai už tai čia biškį reikėjo pasiknist. Aišku, dar palankstyti, kad didelį formą būtų. Kai kur čia, aišku, yra tokių biškį netolygumų, kaip ši čia, arba čia ši čia. Bet šiaip jau, žodžiu, manau, kad viskas puikiai čia gavosi. Taigi dar čia tvirtinimo originalus buvo tokie, va, čiukščiukšt. Originalus, originalus, ir tada šitas neoriginalus. Tai tiksliau sakant, va čia, va, buvo originalus, bet čia nutrūko tiesiog varščiukas. Tai aš pavariau samarėzą kiaurai, nes, nu, tiesiog paprasčiausias būdas, be jokių ten ceremonijų didelių ir veiksmingas. Ilgiau tokio, kad praktiškai neišlystų. Čia žodžiu samarėzas dar nerudėjančio plieno iš Lidlo. Ir ką, emelų ten purkštelėjom, kad, taip sakant, prisukus viskas ant darų būtų ir 100 metų. Lygiai tas pats šitoj vietoj bus. Ir viskas, visur kitur originaliai čia. Tie pipsiukai likę čia atsustabdžių vamzdelis, nu eina į skirstytuvą ir skirstytuvo. Čia tada jau eis į ratus, tada iš ratų dar ten žodžiu. Bet šiaip jau viskas su vamzdeliais kaip ir neblogai gaunasi. O čia va tiesiog va reikėjo išsukti originalų varščiuką ir įdėti samarėzą. Gale dar primetim poro vamzdelių į komplektą. Čia kaip puikiai matosi juodas ant juodo, tai eiktų savo. Na ir dar šiandien užmetim čia gumas, taip sakant, paruošim kalūnėlę įdėjimui. Tai uždėtus gumus ir ši čia dar tą pakeitėm vieną gumelę. Aišku, aš planavau keisti traukęs angalius naujus, čia nebaisiai kainuoja, bet... Ką žinau, pagalvojau, tiksliau pažiūrėjau, kad jie kaip nauji, ta prasme standus, tai ai, galvoju, paliksiu. Gumelę ten vieną tai pakeičiau ir viskas. Tai jos buvom keistus, netaip senai manau, nes kalūnėlė irgi yra iš 36 kompakto, jeigu neklystu, čia deda jas. Tai šiek tiek susisukimas didesnis ratų ir tas jautrumas. Tai žodžiu, mes ją paliksim. Šiaip gali būt, kad restauruota, nes man tokia ne visa labai faina. Taigi, užmetim dar balkiuką ir nieko daugiau. Mes biškį vėlokai atvarim, bet nieko svarbiausia, kad yra ką veikti, viskas einasi normaliai, tai va tas yra smagiausia.
Šiandien bandysime na 30 uždėti baką. Tai kad jį uždėti, reikia pasiruošti biškį čia uždėti šitą kurų šarną į vietą. Čia jau kaip ir jinai vietų yra. Toliau čia dar galiukų kitų uždėti, naujų tiesiog paruošti, kai reiks pajungti. Ir tada bus paruošta, galima bus dėti. Visgi bako dar nedėsim, nes pirmiausia reikia įsidėti garlaviną ten, žodžiu, tą dalį. Nu, tiksliau, tą čia vams dalius prasikišti, ten tuo bako soklių visokių vilnių. Čia toliau pravot, kaip prūši tavo dar revokatorių praeiti ir čia užsidėti tokią kempinėlį kokią nors. Ir, žodžiu, baką uždėjus, mes nieko negalėsim čia padėlioti jau. Taip, kad negalim bako dėti dar. Biškutį reikėjo patobulinti šitą traversą. Anas, nu čia dabar dėjau kitą, aš tą sutvirtinau. O anas, žodžiu, matyti jau buvo pamodintas, neatsimenu, aš net kaip jau dėmesį. Tiesiog šita vieta gaunas, nu čia kolonkiai atsikišus ir, žodžiu, neįsitenkant. Tai tiesiog taip nupjovim gražiai, čia viską supranti padarim. Ir dabar dėsim kolonkę, jau turėtų viskas gerai būti. Nu ryžiam biškį kraštus ir šitų šaibukių, kur dedasi po šito traverso. Nes, nu, žodžiu, čia gaunasi, kad irgi man reikia prieimo, tai dėl to prieimo. Čia, žodžiu, nieko čia vis tiek neįtakoja, tas reikalas, to labiau, kad čia poliuretanas sumestas, tai čia 100 metų. O vairio kolonėlį įsidėjo, čia tarpelis viskas normaliai dabar, nes pirmai rėmėsi į kolonėlę tiesiog. Aišku, čia dar nepriveršta dabar nieks. Nekažiu, ką čia mes baisiai nuveikim, bet ką darysi. Tai tas trukdo. Čia dabar palauk. Sakiau, galiu dėti traversą, bet paskui pagalvojau, kad negaliu dėti, nes dabar net pamiršau, kodėl. Ai, nors gal ir galiu dėti, bet vienas nežinau, ar uždėčiau. Dar su kolonkė matosi modą, kokį reiks daryti. Jeigu ką, priminkit, kaip bus viskas padaryta, kad reiks šitą dalyką bandyti modinti. Kad, žodžiu, nusmėtame, kad čia yra ant tokių veržlių, ta kolonėlė jau sudėta, nu tiesiog kaip tarpiniai, nes 30 čia yra tiesiog plačiau, o šito 36, kur yra čia kolonkė įdėta, tai biškiai siauriau yra, nu tiesiog tas siauresnis reikalas, štai reikia tų veržlių. Žodžiu, aš norėjau taip logiškai, kaip ir kai dėjau, tai kad veržlis būtų apačioj ir kolonkė gautųsi aukščiau, kadangi, kaip matom, čia kažkada lietį. Ta kolonkė, nu tiesiog kažkur tai žemė, žodžiu. Štai kad jinai dabar gaunas taip biškiai atsikišus. Išlinda šitą vietą išlindus biškiai žemiau negu traversas netgi. Bet kai aš taip įdėjau, tai tada gavusi, kad mūsų kryžmiai gaunasi vairo labai, nu tiesiog nėra vietos, jei ten kur užsimaut, tai reikia bandyti arba čia modinti šitą vietukę, kur aš taip pagalvojau, kad galima būtų tiesiog nupjauti šitą, kadangi jis labai ilgas, matot, ir jeigu nenupjaus, tai jisai kažkiek pasislinks, bet neišėna tiek į kiek paslinkti. Žodžiu, jį nupjauti ir kitoj vietoj padaryti įkirtimą, nu, tiksliau įpjovimą, čia tokį varžtui, kur, nu, čia nes čia yra toksai, kad kitaip neįdėtum. Tai tiesiog šitą paslinkt žemyn ir tada viskas bus čia normaliai. Nes, nu, kaip dabar, tai čia normaliai viskas yra, bet pirmai, kai buvau, tai buvo jisai tiesiog, nu, nuėjo labai į vidų. Galvojau, kas per venas. Paskui pažiūrėjau, kai buvo kažkada iš senų fotografijų. Tai kad buvo veržlė viršuje, nu, tai dabar taip ir padariau. Tai va, žodžiu, čia bus vienas pirmųjų modų, manau, kai viskas bus jau surinkta. Kadangi dabar nežinau, galbūt pakėlus į variklį remsis, jeigu čia viską perdarysiu. Taip kad dabar darysiu, kai buvo, kaip kad veikė. Ir paskui galėsim sukti kiaušinius. Didn't happen. How did that happen?